Nu, aš visada, gerai, visada, 99 procentai, taip mano gyvenime, mano vyksta pozityviai. Tai yra, spėk padaryti greičiau negu kiti. Tai yra, nelauk, kada padarys kažkas kitas. Man labai buvo didelis proveržis, tai yra, kada aš gyvenau tam dalyke, kad ten nepasako, va, pavogė mano idėją, paskui supratau, kad niekas nepavogė tavo idėjas, nes, nu, sakykime, Dievo, visatai, žmonija reikia to, kad tas būtų padaryto. Ir ta idėja, ta svajonė siunčia kaip lietus. Ir tūkstantis žmonių pagauna, milijonas žmonių pagauna, bet tik tai vienas iš jų padaro. Jūs suprantate, kad tos idėjos, nes yra istoriniai faktai, tokie faktai, rašyti viskose, kad mano idėja tą pat atėjo kaip kokia nors ten draugui. Ir yra knygoje Džio Vitalė, kur rašė ten Secret, pabudimas, jokių ribų, raktas. Jis rašo, kad sako, man naktį iškai mėgo, nu, jau gulėjo lovo, atėjo idėja. Ten padaryti kažkokį ten rendi puslapį, kažkokias savo knygas ten padaryti, ten kažką, nu, pardavimai, kažkas tokio. Aš pašokau iš lovas ir dirbau iki 6 ryto. Padariau, paleido ir nuėjau miegoti. Ir paskui, kai atsikėliau dieną, man skambina draugas ir sako, tu nepatikėsi, man atėjo tokia gera idėja ir pasakoja tą, ką aš padariau, sako. Ir aš supratau, kad tas idėjas, tas vainius, Dievas siunčia visiems. Bet padaro tas, kas padaro. Ir va taip, tam kontekstui galima, kad, nu, pavokė mano idėją. Nu, taip, nu, tai tu žioplys. Bet, nu, ne tam, kad pavokė, tiesiog paėmė ir padarė. Todėl aš dabar čiumpu viską. Nu, 8 procentų nepavyksta. Nu, turi minį, kas čiumpu, nebėgus ten, va, ten, šiandien idėjų daug labai prisiūlė su startuoliais, startupais, tai ten tokių kosminių įdomių idėjų, kur daro, pažinau su programuotojum, kuris ten, nu, tiesiog kosmose, ne, ir man, aišku, akis dega, aš visko noriu, aš jau ten prisiūliu, sako, aš viską galiu padaryti. Aš turiu daug idėjų, kur man truko tos komandos, tokios IT, kur programuos. Va, aš paskui dėl apsų pašnekėsiu iš mokyklos, alianso partnerių, ten taip toliau. Jo dabar mūsų kurs rytoj ateina ryte. Manot greičiai kokie, aš tik šiandien susipažinau pirmą, nu, susipažinau prieš savaitę, susitikau pirmą, ne prieš savaitę. Penktadienį praeitą, paskui skritau, aišku, į Kyjivą skridau. Susitikau ir tuoj 9 rytoj ateina daryti. Aš neleisiu pavokti idėjas. Ir jūs neleiskite. Virginia. Pažiūrėjom toliau. Evgeniu, tai, nu čia, manau, labai prie šiandienos temos tinka, tai viskam savas laikas ar kaip? Visiškai teisingai. Viskas, laikas nelaukia. Yra toks, kaip ten sako, ne, kažkokia tokia panaši. Bet viskam savas laikas, tai pas mus koks kontekstas, žiūrėkit, įdomus. Man kaip aš tą pozityvį suprantu, kad visiškai taip. Viskam savas laikas, čia ir dabar. Aš nesakau, nu, vat pakalbėjau šiandien, o kam jau ateit rytoj 9 ryto? Įsimegosiu. Ne, nu, pagalvot idėją. Tai vat čia yra esmė, kad laikas nelaukia. Ir aš suprantu šitą vat citatą, kad viskam savo laikas, tai būtent aš ir nusprendžiu, kada laikas. O mes taip saliguojam, kad, nu, ateis laikas gims ir vaikas, ten viskam savo laikas. Tai čia esmė, kad mes toks vaizdas, kad laikas visata turi prie mūsų prisiderinti. Čia yra totalus, nu iš vis, čia tokia nesąmonė, kur aš irgi turėjau viduje kaip vertybę, kaip įsitikinimą, kaip programą ir galvodau, nu žinai, nepataikė man to laiko, kai buvo privatizacija. Nu ten kažką, nu žinot, vis nepataiko. Taip, nes aš netaikiau. Aš turiu derintis, bet mes kalbėjom ir čia irgi apie mergaitę, kad tu tavo tas adaptacija, tai aš turiu adaptuotis prie laiko, vat yra laikas sėti, pavasaris, sėji. Rudinį renki, žiemą gi dabar, nu mes dabar nesėsim, ne kažko, nu tai dabar gi viskas, jau rodo, nu turbūt, aš nežinau, kada ten sėja, bet iš esmės. Tai va čia yra esmė, čia yra bulšėtas, kurį kelia galvą mums ir mes taip laukia, vis nu kada, turbūt ne laikas, viskam savas laikas, mes pateisinam save, visiškai. Bet čia svarbius suvokimas, kad tai nereiškia, kad jūs galite valdyti pasaulį, kad jūs galite sakyti, aš noriu sėti, nusprendžiu, kada laikas ir sėju žiemą. Sėti gerai lietuviškai, jo, taip sakoma, sėti jo. Tai va, nu, sėklas sėjau. Ne, jūs stebit, žiūrit, kada laikas ir tada darot. Pas mus sako, nu, ateis laikas sėti, kažkada, neaišku, žodžiu, turit prisiderinti, kada aš norėsiu. Todėl 100% viskam savo laikas, dėkavo šitos frazės, šito viso darbo su savimi, aš atradau eiliškumo dėsnį ir savo laikiškumo dėsnį. Aš tą viską išsimiai pasakoju savyjūdos ABC. Eiliškumo, kad eilės tvarka turi būti, ir jeigu jūs pažeisit tvarką, pas jūs viskas sugrius ir reikės iš naujo. O tai būna verslo, santykiuose, negalit pakeisti, negali sukoreguoti. Ir taip pat savalaikiškumo.
Tai va, jis irgi iš tos atėjo, kad, tipo, savalaikiškumo dėsnis, tai čia viskam, ne. Čia būtent, va, žinot, kada, kas, kaip, žinot, mano totali atsakomybė, kada. Ir aš, aišku, kartais per anksti ir viskas, ir griuva. Kartais per vėlai ir griuva. Ir tik tada, kada, va, bet aš kai suprantu šitą, kad mano atsakomybė, aš daug atidžiau, daug viską žiūriu ir matau, ir, okei, čia dabar pasiūlyti, nes pasiūlyti. Kiek rytoj papasako tam programuotojui ar kažkam, kada jam sakyti tą kitą, tai nu reikės apso. Ne šį savaitę ir ne kitą savaitę. O gal vėliau. Ir taip, va čia yra, aš atsakymį prisimu, kada ką sakyti daryti. O mes tokie lap, to sako, ne, man įdomu. Kada nors. Todėl, jeigu norit proveržį, jeigu norit tikrai, jūs turit valdyti viską. Mokintis.